Kodėl 9 žmonos hareme geriau negu viena Lietuvoj? Gal geriau 9? O ką žinau? Klausyk, bet iš tikrųjų, kaip ir pasakai, 2 milijonus senų N metų, iš tikrųjų, mes aiškinamės tuos santykius. Mes iš vis progresuojam, ar mes vis kažkaip vietoj, trypčiojam ir tiek? Every boy like me needs a girl like you. Vyras moterį turi įsimylėti per 3, maksimum 7 sekundės. Bet mums reikės prezervatyvo. Prikausiu dėmesį iš... Jo, ir visi tipo, kaip čia taip geografija. Ir jinai paima, išsivinioja prezervatyvą. Ir aš ateinu, ir yra ten 14 stoliukų, ir sėdi, žinai, damos kiekvienas. Ir aš taip peržvelgiu. Ir va taip iš karto noriu išsisukti ir išeiti. Tai aš iešku vyro, kuris, negertų, bet kaip negertų, bent kad savaitėm negertų, kad nemuštų. What? Klausyk, Vytai, ačiū, kad atvykai. Pastaruoju metu, aš jau pasakau kiekvieną kartą tą istoriją, bet ne vienas pašnekovas tos istorijos negirdė, nebent tie, kurie tik tai dalyvauja podcastuose, tie turbūt ir žino. Aš esu padaręs virš 70 tokių podcastų ir maždaug po 20, galbūt 30 prasidėjo tos rekomendacijos, kada žmonės žiūri ir komentaruose rašo, o tau reikėtų pasikviesti tą ir aną. Porą kartų pasikviečiau, pamačiau, kad iš tikrųjų rekomendacijos veikia ir puikiai veikia, tai tave man siūlė, gerus 9 mėnesius, pasikvies Vytautą, žinai. Bet esmė tame, kad aš esu kelis kartus nudegęs, bet čia dėl mano kalties, aš pastaruoju metu, kada man kažką parekomenduoja, aš iš karto nesikviečiu, aš pasiekau jų Facebook'e arba pasikviečiu į draugus ir aš stebiu, ką jis daro Facebook'e. Mėnesį gali suvaidinti ten kažką, žinai, tipo įdomesnį tokią numes, bandyti kažkokią tai kaukę išsidėti, bet bent jau po 3-6 mėnesių. Vis antras, vienas kitas postas išlenda, ten kebabą kokį užtaginį, žinai, kuris tau skolingas ir tai vat būna. Tai tave stebėjau kurį laiką ir labai dažnai tave rekomendavo, tai ačiū, kad atvykai ir papasakok, kokia yra, kodėl žmonės tave taip rekomenduoja. Aš mačiau, kad tu surinki didžiulios salės. Ką veiki, kuo užsiminėjai gyvenime ir kodėl tave žmonės taip mėgsta? Nežinau, man pačiam labai smagu, kad žmonės rekomenduoja, aš to negali susekti, aš galiu susekti tik tai atsiliepimus, kurie man tiesiogiai duoda, aš tą be galo vertinu ir čia pagrindinis mano tikslas yra gauti tuos atsiliepimus tikruosius. Iš esmės tai manau, kad dažniausias apibūdinimas tai yra, kad aš nuoširdžiai ir tikrai dalinuosi tuo, ko domiuosi. Į santykių temą nėriau iš didžiulio skausmo savyje, kai visa mano backgroundas, visa patirtis šeimoj, mano tėvai įsiskyrė, aplinkui visi įsiskyrė ir aš buvo momentas, kai neradau nieko, kas mane įkvėptų. Sakyčiau, va, aš tokių santykių noriu. Ir tas skausmas mane nuvedė į gerai žinomo ir Tony Robbins visą šitą mokymo evoliuciją. Nes jisai tuo, ką aš užsiimu virš 30 metų ir kaip tu žinai, į 6 dienų Date with Destiny virš 30 metų susirinka po 4000 žmonių, kurie moka, tai čia galėtum sakyti, o čia naujovė, mokymų rinka, Lietuvoj, tarkim, čia dabar jau naujovė. Ne velnio, pasaulyje tai buvo ir tą daro ir ilgai. Tai va, tai ta rinka mane įtraukė irgi, padarė transformaciją ir pradėjau dalintis. O prieš tai, kada man reikėjo atsakymą, aš užsiregistravau visus Lietuvoje įmanomus seminarus apie santykius. Ir pusė iš jų neįvyko dėl to, kad nesusirinko žmonės. Čia kelinti maždaug metai buvo? Prieš 4 galbūt metus. Tada pusė iš jų įvykdavo, bet ateidavo ten kokios 9-12 moterų. Pas Žydžiūną buvo galbūt daugiausiai apie 40 susirinkę. Ir Žydžiūnas mane ir užkabino, kad jis, o Lietuvoje daugiausia tarsi žmonių surinka. Ir viskas faina, aš pasiūlyt kursus kelius baigiau ir viskas. Ir aš supratau, kad tuo atsakymu, kuriuo man reikėjo, nebuvo pateikta man įdomiu būdu. Ir žinai, moteriai skaisto straipsnius, žurnalus, knygas, visa kita. Ką vyrai domisi? Domisi verslu ir sėkme, žinai. Ir aš galvoju, bet to kodėl man nieks nepateikė įdomiu būdu tos informacijos? Ir aš galvoju, gerai, aš norėčiau pasidalinti ir su vyriška auditorija. Ir kaip aš ją turėčiau pritraukti? Ir čia buvo didysis challenge'as man. Aha,
Pirma idėja, gal jiem reikia pradėti mokėti, kad jie ateitų. Moteris perka bilietą už 30 eurų, 15 eurų vyrui, žinai. Visi vyrai, kurie ateina, gauna 15 eurų, žinai. Tada galvo, nu čia gal nebus biznio. Tada galvo, kas, reikia susieti su sėkme arba su pramogom. Ir kažkaip, vat, besiklausydamas savo širdies ir intuicijos, galvoju, jo, reikia padaryti tokį įdomų vakarą, kur būtų tiesiog ale pramoginis, bet ir edukacinis. Ir taip gimė idėja padaryti seminarą su aktoriais, kurie vaidintų tą ir būtų įdomu žiūrėti ir, o, čia ne apie mane, čia apie juos, bet tuo pačiu ten kiekvienas save pamatys. Jo. Ir kai aš pasakiau bičiuliams, va, pas mane seminare bus aktoriai, jie sako, nežinau, tu, nu, čia nebus business case, čia tu neįpirksi. Ir aš susitikau su pirmu aktorium, žinai kokiu, Andrium Žebrausku. Ir jisai sako, aš tai už vaidmenį imčiau 1000 eurų. Nu galvoj, nu, čia tikrai, nu čia nieko nebus. Nu 1000 eurų, nu sorry, ir dar 2 reikia, žinai vyro, ojei. Ir tada be bendraudamas prisiminiau, kad aš TV projekte aistringi šokiai su Jurijum Smoriginu dalyvavau. Ir ten buvo viena aktorė, tokia Gintarė. Ir mes su jie visai gerai sutarėm ir paskambinu. Ir stebuklo dėka, jinai sako, darom, aš tau padarysiu nemokamai, čia superinė idėja, nemokamai, kad tik išvažiuotų. Paskui, jeigu išvažiuos, viskas. Nes aš seminarus pardariau, tik tai noru pasidalinti. Vienas, žinai, scenarius. Tai aš paskelbiau tą idėją, kad va, seminaras apie santykius su aktoriais. Ir tada taip, bam, per draugų ratą 300 žmonių per 2 savaites. Jokios reklamos, nieko. Ir žinai kada? Liepos mėnesį. Kai aš sakau, aš darysiu čia liepos mėnesį, sako, vasara, mokymai, nesvaik, nebus. Nu, sakau, nu aš noriu. Ir tai bam, 2 savaitės nėra. Aš pats nežinau dėl ko, žinai. Paskui praėjo tas seminaras, visi wow, kaip reikia ir taip toliau. 300 žmonių per mėnesį laiko, rugsėjo mėnesį jau vėl laukia Vilniuje seminare. Vėl. Ir mane ta rinka tiesiog, žinai, įtraukė, nes tas formatas jis buvo, nu, kažkoks šviežias ir įdomus. Jo. Ir paskui tiesiog visą tai rutuliojasi, ir aš neplanavau. Per metus padarėmės 24 seminarus, praeitais metais 24, prieš tai irgi apie 20. 2 per mėnesį. Jo. Nu, tai tokį turai, žinai, po 5 miestus važiuojam ir... Nu va, ir taip ir gavosi. Nieko neplanuota, tiesiog... Įėjau ir pradėjau dalintis. Įstojau studijuoti pas Anthony Robbins į Robbins Madane Training Center. Ten mokusiu visų tų metodikų, ką Tonis naudoja savo seminaruose ir to dalinuosi. Kuris miestas labiausiai nustebino? Iš publikos, nežinau, susirinkusių skaičiaus? Pats imliausias tai yra Kaunas. Nežinau kodėl, bet jie tiesiog geriausiai perka, dažniausiai lankosi ir taip toliau. O šiaip kiekvienas miestas yra labai geras, priklausomai nuo lektoriaus. Mano komanda kartais bando pritemti, kad šitas miestas netinkamas, šitas miestas čia kitokie žmonės ir panašiai. Sakau, hebra, ne, sakau, priklauso nuo to, kaip aš ateisiu, pajausiu, gausiu ryšį, taip kiekvienas miestas bus geras. Tai aš neturiu tokio išskirimo. Būna, kada tu būni nu, nepikinės būsinos, nepikinės emocijos ir... kažkur nepasiruošęs, arba seminarai būna po 3 mėnesių pertraukos, tada reikia, žinai, įsivažiuoti, tai sakai, nu, čia galbūt ne taip efektyviai praėjo, bet nėra taip, kad kažkoks miestas būtų wow. O kokia trukmė seminarą? 3 valandas. 3 valandas. Klausyk, su kokia dažniausia problema ateina į seminarą? Ar jie ateina labiau tokį tipą, vat, kaip tu ir sakai, kaip ir išau, bet jeigu kažko dar gausiu, tai iš visada bus super. Ar ateina jau su klausimas, kaip ir tu, atieškoji atsakymų į savo klausimus? Ne, su skauduliais, sakyčiau, tokiais ateina nedidelė dalis žmonių. Didžioji dauguma ateina dėl to, kad, va, kaip tu sakai, rekomendavo, čia fainai praleisti laiką ir čia pasakoja apie tuos paprastus dalykus, vat ką aš tau aiškinu, bet tu neklausai manęs, o va čia jisai pasakė ir tau limpa, žinai. Tai ten nėra kažkokie stebuklai, santykiai jau, žinai, 2 milijonus ten metų visi kūrė, aiškina viens kitam iš kartos į kartą. Tiesiog vat, pateikta fainai, tai jie dažniausiai ateina gerai praleisti laiką ir to pasiekoj kažką išmokti. Klausyk, bet iš tikrųjų, kaip ir pasakėjai, 2 milijonus metų iš tikrųjų mes aiškinamės tuos santykius
mes iš vis progresuojam, ar mes vis kažkaip vietoj trypčiojam ir tiek? Atrodo, kad mes žinom geriau, bet mūsų vaikai dar geriau ir vis vien yra tokios kažkokios tai problemos ir vis vien tie vyrai yra iš Marso, moteris iš Veneros. Žinai, kadangi nežinau prieš tai daug šimtmečių kaip yra, tai aš galiu sakyti tik tai savo laikotarpį, kur aš gyvenu. Bet aš manau, kad problemos yra visą laiką tos pačios, tik tai forma yra kitokia. Kadangi dabar daug reklamos, daug socializacijos, daug pagundų. Plius Lietuvoj, žinai, buvo sovietinė sąjunga ir čia tipo skirtis buvo nebadinga. Tenai moteris buvo kaip būtinis prietaisas, būtinai namie ten valgyt padaryti, išsirpti, vaikus prižiūrėti. Ir taip toliau. Vakaruose to nebuvo, ne? Ir sakytum, va, kada Lietuva nepriklausoma valstybė, atsirado daugiau laisvės, daugiau pasirinkimo, keliojimo, va, gali jau rinktis daugiau vyrų, būti tokie nepriklausomi ir panašiai. Bet ir skyrybus, kiek jis galėtum sakyti, padaugėjo. Prieš tai gal mažiau skyrėsi, bet ar prieš tai buvo laimingi, irgi, žinai, su klaustuku. Dabar gali skirtis, bet ar esi laimingas, irgi su klaustuku. Tai aš manau, kiekvienoje epochoje, kiekvienom laikmetį ir taip toliau, laimė yra kažkur giliau. Kiek tu įsiklausai savo tėvus, į išmintį. Pavyzdžiui, mano močiutė buvo nebaigus universitetų, buvo paprasta, tokia, žinai, nu, namų darbininkė. Bet ji buvo giminės šviesuolis. Jinai visą laiką ateidavo ir kokią nors patarlę. Pasako, viskas. Nieko nekritikuoja, nesmerkė. Ir visi va taip klausydavo, mylėdavo. Ir taip toliau. Jo. Ir va, jinai, ką turėjo unikalaus, tai tiesiog įsiklauso į tą, žinai, į išmintį. Ir mes, kada dabar bėgam labai greitai, nu mes nemokam įsiklausyti. Ir va, tas laikas sustoti, pažvelgti į save, į kitą, ten refleksuoti ir taip toliau. Reflektuoti turėtų būti, jo. Bet man, žinok, visai buvo įdomu. Vat mes sutinkam tos žmonės, kuriems dabar jau ten 5-7 plus metų ir vat jie yra tokie išminčiai. Man įdomu, ar jie visada tokie buvo, ar tik vat kažkoks laikas ateina ten po 5 metų, op, ir tu nusiramini ir toks, žinai, tampi vat išmintingas, taip. Pradedi čia dalintis. Bet įdomu būtų paklausyti tų žmonių, kurie pažinojo tos žmonės, kurie, su kuriais jie ten leido jaunystę. Ar jie tokie patys buvo, ar ne? Nes kaip ir minėjau, iš karto mes matom rezultatą. Aš tai pats atsakinėjau šitą klausimą ir aš žinau, kad transformacijos gali būti overnight arba ten trumpą laikotarpį tavo išmintis, sąmoningumas pakyla, bet tu iki tol renki labai daug knygų, sakė, rinko ir taip toliau, ir kokioje aplinkoje tu buvai, tą sugėriai, bet kas įdomiausia, su labai dideliu skausmu dažniausiai tu bam ir supranti, ką prieš tai tau sakė. Tai va, ką toj knygoje aš ten skaičiau. Čia va, ką man mama visą laiką kartoja, žinai. Man paskambina, pavyzdžiui, vidury nakties vyras apsiverkęs ir sako, ką daryt, žodžiu, nėra nei žmonos, grįžau namo, nei žmonos, nei daiktų, nei vaikų. Ką daryt, žinai. Sakau, nežinau, o ką tu norėtum daryt. Jisai sako, aš darysiu viską, aš noriu ją susigražinti ir panašiai. Sakau, nu tai super, sakau, pas tave gera diena, šiandien nušvito protai, žinai, ką tu gali daryti. Sakau, įtariu, kad jinai užsiminė apie tai, kad ketina išeiti šiek tiek anksčiau. Nu, gerai pagalvojus, jo, sakau, prieš kiek laiko? Nu, apie metus laiko jinai kartojo. Sakau, bam, va čia tavo yra super diena. Ir tas blogas įvykis, jisai pakelia kartais sąmoningumą. Bet taip yra ilgas ir didelis tarpas. Bet sunku būti va tokių žmogumų, kuris turėtų priimti atsakomybę už tokius sprendimus. Nu ką, aš įsivaizduoju naktį, jeigu skambintų man žmogus, kuris klaustų gyvenimo patarimo, man neretai iš tikrųjų rašo, ką man reikėtų daryti, bet pas mane, žinai, kitokia tema. Ką man reikėtų daryti? Mokytis dabar ar išeiti iš mokslo įstaigos? Sakau, turi mamą su ją bendra, kur pas galvok. Nes jeigu aš pasakysiu, kad tu geriau mes tą universitetą, nes jisai nieko tau nepadės gyvenime, tai po to, jeigu ką mane kaltins arba tavo mama, jie, žinai, ieškos. Tai vat aš įsivaizduoju, kokia, žinai, atsakomybė guli ant tavo pečių. Kad tu su ją pradėjai taikstytis ir ar priimi iš tikrųjų tą atsakomybę? Tai. Aš patarimą duodu ten jau tik tai ketvirtam žingsnį, iš pradžių ten tu išklausai, ten pasakai savo istoriją, kitų istorijas, kol jam jau jeigu nedašunta, tada duodi patarimą. Ir yra dvi medalio pusės, tai viena medalio pusė yra ta, kad aš supratau, kad psichoterapijoje apskritai dirbama su tuo, kad visa tavo atsakomybė pas tave yra ir ten tik tai galbūt provokaciniai kažkokioj terapiniai būsenai arba toj metodikoj duoda kažkokius mažus patarimus. Bet ko jie nedaro, jie neįvertina žmonių pasiruošimo.
Ir aš labai gerai supratau, tokia yra lentelė, kur pasako, jeigu žmogus turi žinių ir patirties, tu jį gali coachint, uždavinėt klausimus, jisai gali tikrai įžvalgas. Jeigu jisai turi žinių, bet neturi patirties, tu jį coachint, ne coachinęs, jam reikia spirti į užpakalį, eik dirbk, eik išbandyk visą tai. Jeigu jis turi patirties, bet neturi žinių, tai duodi knygą ir sakai perskaitai ir tada jį nedaryti, ne? Bet jeigu žmogus neturi nei patirties, nei žinių teisingų, tai tu jį coaching be coachinęs, jis nieko, jam įžvalgų neteina. Čia maždaug kaip mokinė ateini ir sakai, nu va, jeigu suprastų matematiką, tai kaip išspręstum? Jisai sakys, nežinau. Tu jam duodi ir teoriją, ir pasakai, ką konkrečiai daryt. Ir man tarsi kaip nušvitimas buvo, žinai, kad tai žiūrėk, taip kartais duot patarimą yra vienintelė išeitis. Ir man reikėjo patarimų, nes aš neturėjau tų žinių backgroundo. Tai aš kartais duodu patarimus, nežinau, kad tai vienintelis resursas žmogui teisingus kelius eiti. Ir taip jis gali daryti klaidų, jis gali interpretuoti kitaip. Ir tai dalis mano atsakomybės ir tenka man dėl to sprendimo, dėl to patarimo. Bet aš žinau, kad nepriimtas sprendimas arba neturėjimas tų resursų eiti ir daryti tas klaidas yra daug blogesnė stadija, nes tu gali prabūti dešimtmečius ir toj frustracijai, negu gauti patarimą, net ir blogą, padaryti per 2 mėnesius suprasti, kad svoločius man patarė blogai ir pakeisti kryptį ir eiti. Ir sakyti, aš tos svoločius nekinčiu, bet kas yra gerai, galiausiai aš priejau prie to sprendimo. Tai aš suprantu, kad šitas scenarijus yra, sunkus, bet yra vis dėlto geresnis, negu iš vis nieko nedaryti. Ir kokius klausimus tu tada ieškoji, va, tų atsakymų ir neradai, ir kur jos radai tuos atsakymus? Mhm. Tai aš vienuose santykiuose skyriausi, nepaisant to, kad buvo labai didelė meilė ir aistra, bet man trūko tos kasdienybės, buities ir tokių buitiškų dalykų. Ir aš labai tokį stygių jaučiau ir tada įsiskyriau ir tik dabar aš žinau, kad kitus sukūriau kompensacinių pagrindų iš stygiaus, ne iš noro duoti, iš noro gauti. Ne? Ir tuose santykiuose tarsi gavau visko, ko reikia, bet aš skyriausi 4 kartus. Tuose pačiuose santykiuose. Ir kai aš 3 kartą išsiskyręs grįžtu, ir aš jai sakau, žinai, brangioji, dabar aš jau tikrai, tikrai pasikeisiu, dabar jau tikrai, tikrai žinau, ką padariau blogai ir panašiai, aš supratau, kad aš savim nebetikiu. Ir kad, taigi, aš jau prieš tai 2 kartus tą patį sakiau. Tai kokia tikimybė, kad dabar bus geri santykiai. Ir aš supratau tą akimirką, kad aš dabar turiu suplėšyti apskritai bet kokias nuostatas, kad aš suvokiu, kas tie santykiai ir turiu įrašyti viską iš naujo, nes jeigu taip, tai aš ponės laukia 10 skyrybų į priekį ir nepaisant to, kas bus šalia manęs. Ir gerai, aš tada baltas popierius lapas ir kaip sakiau, nusirašau į visus seminarus, į visas knygas ir ko man trūko, tai kai pasiimi knygą, gerai, tai kas parašė šitą knygą? Dabar aš noriu, kaip sakiau, realių pavyzdžių. Pažiūrim, kaip autorius atrodo, kaip jis gyvena. Negaliu pažiūrėti, arba nėra, arba jis nesako. Ir aš atsimenu, Žydžiūnas išleido knygą ir sako, čia yra 20 metų mūsų išbandymų, santykių išbandymų sudėta patirtis į tą knygą ir panašiai. Ir aš ieškau tų pavyzdžių, žinai. Ir aš ją perverčiu, aš žinau jo santykius, bet knygoj nei vieno sakinio neprasideda, aš tai išbandžiau, tas gavosi, tas nesigavo. Ten yra tiesiog teorija, istorijos, praktikos, bet niekas iš tokio asmeniško gilaus pavyzdžio. Ir daug knygų, daug seminarų, už jų man nesislėpė niekas autoritetingo. Ir daug vat, būtent ta teorija yra tarsi tuščia teorija. Ir kada į mano rankas per bičiulį atėjo Tony Robbins Ultimate Relationship Program, ir ten, žinai, vat, ten jokios teorijos, ten rodo, ateina šeima su konfliktais problema ir juos bam pakeičia ir rodo juos po metų, po 5, kaip jie gyvena, išgyvena ir taip toliau. Ir tie pavyzdžiai mane vat ir įkvėpė. Ir aš tada pradėjau galvoti, o kas Lietuvoj, kur yra tie pavyzdžiai? Ir aš supratau, kad jie kaip, nieks nesidalina. Net ir iš tų įžymybių jie dalinasi, bet juos reikia va taip kažkaip priversti. Vat kaip, pavyzdžiui, Amerikoje Barackas Obama, jis atsistoja prieš visus ir verkė dėkodamas savo žmonai už tai, kad jinai palaikė ir taip toliau. Atėjo dabar Trumpas, visi juokiasi iš jo santykių.
Bet ten buvo bent jau va, tas, kaip čia sako, ambasadorius, kuris neša tas vertybės šeimos, tai Lietuvoj Adamkus šeimos vertybės nešė kaip ambasadorius. Kas, Brazauskas, ne, Grybauskaitė, nu jinai už šeimą, bet ji neturi to tokio pavyzdžio. Kas dar, Klaipėdos meras patinka, Šimašius vertina šeimą, bet daugelis politikų, taip ne kažką apie šeimą. Tai vat mane labiausiai įkvėpė, sakau, va, tos realios pavyzdžiai šeimų, kurios radau Amerikoje. Bet tavo manimo, visi, kas eina, sakykime, į public, nu, į viešumą, turėtų eiti būtent su tokiom vertybėm. Čia bazinės tokios, ne, šeima, viskas ok, nu, jeigu kas, jeigu pažiūrėsit, ten pabandysit pasižiūrėti, kas pas mane yra už nugaros, ten ir žmona arba vyras, sūnus, dukra, ten kažkiek vaikų ir tada jau nešti savo kažkokį tai žinią. Nes kitaip nesupranta žmonės, aš kaip suprantu tavo manimu. Nu, tas pas su mūsų dabartinė prezidentė, ne, kaip ir viskas ok, bet vat, šita pas jie yra tarsi spraga, neužpildyta būtent šitą nišą. Mhm. Matai, kas eina į viešumą, jie turėtų eiti nu, tikri, tai jeigu neturi šitų vertybių, tai jie natūralu neneša, jie neša tai, ką turi stiprius, bet tie, kas turi stiprias vertybės ir pagrindų šeimos kūrimo natūralu, kad jie galėtų nu, būti ambasadoriais, nes įkvėpia tie pavyzdžiai. Bet tu dabar turi pavyzdžiui, vat dabar, po tiek metų, po tiek kursų skaitimo, praktikos, turi dar vis dar neatsakytų klausimų? Oi, tai natūraliai. Tai iki šiol aš esu nusprendęs, kad aš būsiu visą laiką besitobulėjantis ir besimokantis. Ir mano didžiausias yra tikslas, arba kaip čia pasakyti, sekantis etapas, tai yra padaryti transformacijas kuo greičiau. Nes kai tu ateini pas mane ir konsultuojasi, ir aš tau galiu padėti nu, per pusę metų, per metus, tai yra vienas lygis, antras, pamatyti tą skausmą ir greitai duoti tinkamiausią atsakymą, patarimą arba klausimą net ir, kad įvyktų tarp transformaciją ir žmogus eitų. Tai va, daug yra tų klausimų, nes tūkstančiai situacijų dar nepatirtų. Nu, dabar pas mus didžiausias turbūt dvejonės, didžiausi klausimai kyla tada, kada žmogus veda kažkokį seminarą, paskaitą, kažką dėsto, o pats to neturi. Nu, pavyzdžiui, kaip tapti milijonieriumi, bet pats autorius nėra milijonierius. Ir tada vėlgi skirstosi žmonės į dvi stovyklas, vieni sako, kad nu, tikrai, jeigu jisai žino, tai kodėl pas ne milijonierius, bet kitas sako ir pateikia kitokius pavyzdžius, jeigu tu, pavyzdžiui, norėtum ten mokintis golfą žaisti, tai eitum arba pas Vūtsą, arba pas jau trenerį. Tavo manimu? Gerai, mano manimu, aš palaikau ir tuos, ir tuos. Pavyzdžiui, verslininkai, jie niekada nebus konsultantai, nes jie savo laiką vertina milijonais ir jie daro savo verslą. Bet tai negali sakyti, kad verslo konsultantai yra loseriai ir kodėl jie ateina. Ir aš labai ilgai ieškau šito atsakymo, tai verslo konsultantai ateina ne tada, kada reikia vystyti verslą, bet tada, kada verslo vadovas nebenori ir jisai ima iš pašalies konsultantą, kad jis optimizuotų procesus ir perneštų vienas konsultantas iš vienos įmonės geriausias praktikas į kitur. Tai konsultantas yra gerųjų pavyzdžių kaupėjas ir jisai tau duoda tą, ko tau labiausiai reikia vaistą, ne? Ir tu gali sakyti, tai kodėl tu ne 10 korporacijų išvystėjai? Ne, nes mano misija yra tau pernešti jo šitus dalykus. Ir apie santykius aš turiu daug koučerių, kurie neturi santykių arba turi blogus santykius, bet moko. Ir jie sako, kad žiūrėkit, jeigu žmogus, tu ieškai konsultanto, kuris neturėtų problemų, tai nebūtų psichologų, nes visi turi problemų. Bet iš šono net ir tave patį pasodinus tu galėsi padėti, nes iš šono yra daug lengviau matyti tą situaciją. Tai kuo žmogus yra daugiau tai sferoj, santykių konsultavime, marketingo, verslo ir taip toliau, tuo jis daugiau turi įžvalgų įrankių tau duoti. Nebūtinai jisai turi būti asas to dalyko. Bet jeigu yra, tai tik yra geriau. Bet ne, tai nebūtinai. Bet tu pastebėjai, kad pastaruoju metu vis mažiau ir mažiau žmonių renkasi ne psichologus, o būtent konsultantus. Verslo, saviugdos, santykių. Kaip taip gausi, kad psichologai dabar yra kažkur šiek tiek, sakykim, nežinau, ką čia pasakyti, paplintusų, liaudiškai tariant. Kaip taip gausi? Jų bijau iki šiol. Nes pas psichologą nuėti nu reikia jau turėti drąsos. Mhm. Čia dėl žodžių žaismas, sakyčiau. Nu, tu pasakai psichoterapija, tai yra terapija, psichologas, tu turi problemų.
Žinai, ir ta etiketė, jinai neša savo dalykus. Plius, psichologai tarsi negali reklamuotis, ane? Aš esu tas, kurį mane turi susirasti. Ar tu esi matęs, žinai, afišas, reklamas, kad va, psichologai. Pas juos yra toks etikos, nežinau, kodeksas, norma. Įstatymas, man atrodo, nedraudžia šitą daryti. Galbūt anksčiau draudė, bet aš nežinau šitų dalykų. Bet psichologai nesireklamuoja. Plius, aš nesu girdėjęs žmonių, kurie sako, žinai, eik pas jį, jis man labai padėjo. Nes psichologai taip dirba, kad žmogus tarsi, ai, tai aš atėjau ir pats supratau ir nelabai jaučia dėkingumą tam psichologui. Ir nesigauna tas, nu, toks didėjimo ratas. Nes jeigu, įsivaizduok, aфиgenai geras psichologas, tai pas jį turėtų būti nutuntai žmonių. Išsprendė vienam, išspręs šimtam. Bet tas nesivysto kažkaip. Nes jis nubodyla yra. Nu, jie nubodos yra. Dažniausiai mes kaip įsivaizduojam psichologą. Ateini, arba atsiguli, arba atsisėdi. Ir tas nubodus toksai sėdi ir kažką užsirašinėja. Nu, aš manau, kad tokio tipažo žmogus kaip tu niekada nebūtų psichologo. Natūralu, taip. Aš pats, kada ėjau pas psichologą, tai aš jį provokuodavau, sakau, nu, duok kažką. Man, ir jisai sako, man taip su tavim sunku. Sako, nu, nes tu iš manęs peši visą tai, žinai. Aš sakau, davai. Ir jisai man sako, aš žinau, daug informacijos aš galiu užverst, bet tu nesukramtysi. Dėl to aš va ten po truputį. Ir sakau, nevelnio, užversk, žinai, aš išsikapstysiu. Tai... Bet tu pats jį atėjo po to, ne ar prieš? Prieš. Supratau. Tai jeigu potėtų, tai turbūt sakė, oi, ne. Taip. Ten taip, čia. Taip, visiškai. Tai aš manau, kad jie padeda, bet jie ir lietai labai padeda. Ir, nu, ir yra dar tas, aišku, klišė, nes yra tikrai labai gerų psichologų, bet jeigu jie patys pavadintų savo paslaugą konsultaciją, pas jį patį tiesiog ateitų daug žmonių. Bet klausyk, aš pastebėjau dar tokį dalyką, kad pastaruoju metu tai ant tiek tapo populiaru, kad dabar kas antras kažkoks tai mokytojas, saviugdo, santykių, dar kažko. Ir man atrodo, kad pastaruoju metu, nu bent jau per praeitus metus, man atrodo, vienos knygos užtenka, kad žmogus jau pradėtų kažką dėstyti. Tavo sferų būtent santykių, yra tokių žmonių tavo manimo, ar visgi daugiau specialistų negu tokių apsimetėlių, apsišaukėlių? Nežinau. Aš kai pradėjau šitą veiklą, tai mane lygiai taip pačiai aptarinėjo psichologų grupės. Žinai, kas jis čia toks. Nu, be abejo, tu atimi jų duoną. Būtent. Ir plus pats Tonis yra self-educated psychologist, žinai. Tai jis, tu negali ateiti ir sakyti, nu, diplomą turi, Toni? Nu, neturi, sorry, aš eisiu pas diplomuotą. Ir įsivaizduok, kai aš sužinau, kad psichologai skiriasi, man buvo šokas. Ir aš ateinu pas vieną beveik žymiausių psichologų ir jis sako, tai aš įsiskyriau prieš metus. Ir aš sakau, what? Ta prasme, man atrodo, jūs be žodžių turėtumėt suprast. Kaip apskritai, kaip taip įmanoma, turint visą teorinę žinių bagažą. Ir aš tada pradėjau uždavinėti klausimą, kas, kokia moteris norėtų gyventi su psichologu. Ir jeigu aš gilinuosi į tą, nu, žinai, psichologiją ir aš darau terapijas, konsultacijas, kaip man to neparneš namo ir pačiam nesugriauti savo santykių, tai kaip tu manai, ko psichologo terapija turėtų skirtis nuo pašnekesio su žmona? Nes jie abudu, nu, turi problemą, čia jinai turi problemą, bet kuo jisai turėtų būti skirtingas? Nu, jis neturėtų turbūt koučinti savo antros pusės, jis neturėtų jos gydyti. Jo, nu, bet tu turi padėti jam, nu, nes ji tikisi iš kažko, nu, nes ateina su problema pas vyrą, šnekam ir turim įspręsti ją. Nu, žinau, visą laiką, kad trečias žmogus turėtų būti, visada. Nu, come on, šeimoj visada. Nu, ta prasme, psichologai turi savo psichologus ir jie santykių problemas sprendžia ne tarpusavėje, o trečias žmogus visada kažkaip įsivėlė. Bet bent jau aš tai esu girdėjęs. Nu jo, tai sakyčiau, aha, tada Agne, einam mes kiekvieną kartą pasišnekėti pas psichologą. Jeigu neįsprendžia tarpusavėje. Gerai, tai kaip aš turėčiau spręsti ir įspręsti, kad jinai negalvotų, ko tau čia mane kaučinė? Aš nežinau. Nežinai? Ne. Tai vat aš, pavyzdžiui, šito ieškau atsakymą, nu, vat kaip vandens. Ir aš suradau jį labai paprastai, kad aš turiu neperduoti tau atsakomybės, nes kai tu sakai, žinai, aš turiu problemą.
Ir aš galiu sakyti, gerai, čia šydas, tai dabar, o kodėl tu taip jautiesi, o kas yra, ar taip toliau. Ne, aš turiu gyventi tame ir sakyti, nu, mane irgi užknisa tai, žinai. Ir kai aš rodau visas emocijas, moteris sako, nu va, pagaliau suprato, žinai, kai lygiai taip pačiai. Ir aš turiu ir keiktis, ir ten, žinai, plėštis, ir sakyti, mane užknisa, ir tu mane užknisi, ir aš save užknisu, ir vat virti visą tas, ir tada, o, va čia savekas, žinai, nepaisant to, kad galėčiau, nu, žinai, čia tavo reikalas. Ir psichologai, matomai, retas, kuris, nu, tokį aistringą gyvenimą gyvena, ir galiausiai nuo to koučinimo ar tų teorijų, nu, išsenka. Aišku, ne visi, bet kai aš sužinojau, kad taip vyksta, tai man pasidarė kvestionuotinas klausimas, tai ką diplomas reiškia. Ir dabar, kada tu klausi, tai kuris konsultantas yra tas... Tikras, o kuris tikras, apsimetėlis? Kuris, ne, kuris apsimetėlis. Ir čia tokio atsakymo nėra. Žmonės visą laiką renkasi tai, kuris rezonuoja, kurio patiki. Kaip šamanai neturėjo diplomų, kaip ten, žinai, Dalai Lama neturi diplomų ir taip toliau, žmogus ateina ir sako, tu kaip aš, tu mane jauti, aš tave jaučiu, viskas. Ir iš pradžių man reikia tau įtikinti, pasakoti, kelti autoritetą, Dalai Lamai ateina, užtenka, tu išgydytas. Ir žmogus, man Dalai Lama sakė, išgydys, viskas. Ir to nereikia, tai to ir sėki, tai aš manau, kad ir koks žmogus eina į konsultaciją, tai yra gerai. Nes kiekvienas mes turime auditoriją, kuri prasideda nuo mūsų vaikų, nuo mūsų žmonių. Klausimas, kiek tu plačiai tą, nu, tą plėsi. Kito manimo, tavo antrai pusė, sudėtinga su tavim gyventi? Ai, manau, kad įdomu. Mes dažnai apie tai šnekam. Ir aš turėjau ilgai įrodinėti, kad tai, ką aš dėstau, kad ir namie, ką aš sakau, yra ne teorija, o iš širdies sakau. Nes įsivaizdavau, kad aš ateinu ir sakau, visi sakykit, kad mylit. Grįžtu ir sakau, aš tave myliu. Ne, tai tu čia nuo scenos dabar šneki, ar čia iš tikrųjų? Ir tol, kol aš įveikiu tos barjerus ir aš turiu sakyti vat, su tom degančiam akim šitus dalykus, tai aš manau, kad mūsų labai aistringas gyvenimas ir toks pilnas įdomybių ir nemanau, kad sunku. Pakalbėkim šiek tiek apie Tonį. Aš esu bendravęs tik tai su keliais žmonėmis, kurie praėjo jo vieną arba kelis kursus arba dalyvavo jo seminaruose. Kodėl toks rezonansas? Iš kur ta tokia didžiulė sėkmė ypač pastaraisiais metais? Kiek aš žinau, tai jis, man atrodo, nuo 90 ar 80 pabaigos jis yra aktyvus. Bet per pastarąjį penkmetį tiesiog sprogo jisai. Ir sprogo pas mus Europoje visoje. Rusijoje, Lietuvoje, absoliučiai visur. Kokia tavo manimo jo yra vat, sėkmės, formulė, nežinau, kas lėmė būtent, kad jisai vienintelis, yra Tonis, yra visi kiti. Jo, bet žinai, vat, mum, kurie žino, mums atrodo taip. Bet kai aš auditorijoje paklausiu, kiek iš jūsų žino Tonį, tai iš 300 žmonių pakelia 12, ten 5 rankas. Nes jie šitoje sferoje... Jo, kas mokymų sferoje turi gradavimus, bet jis nėra taip nu, šitoj, žinai, rytiniai srity paplitęs. Tai dėl to jisai tik tai į Lenkiją buvo vieną kartą atėjęs ir tai buvo nuostolingas renginys ir greičiausiai jisai nebeatvažiuos. Tai Londonas yra arčiausiai, ką jisai pasiekė iš mūsų sferos. Jis net Vokietijoje nėra buvęs? Ne. Londonas viskas. Lenkija vieną kartą, nuostolis ir įtariu, kad tai bus paskutinis kartas. Šiemet pirmą kartą į Rusiją, žinau, atvažiuoja. Rugsėjo pirmą. A, nu, bet jo, keista apskritai, kodėl į Rusiją tik tai dabar atvažiuoja. Nu, kiek žinau, lemas? Milijonas dolerių? Honoraras? Tai taip, taip. Surado žmonės, turbūt, kurie jo pamokės ir viskas. Tai, man atrodo, jo sėkmė visą laiką buvo, kad jis kūrė tą vertę, bet gaunasi eksponentiškai, kada ta vertė pasiekė tuos labai turtingus žmonės, nes jis, jo tas charity visą kompaniją, kokius dabar rezultatus generuoja, štai visą laiką to užsiimi. Bet kodėl ypatingai paskutiniais metais jis išėjo į viršų, aš nežinau, nes jo kaip buvo 4000 deitų destiniai, taip ir yra. Kaip jis rinkdavo nuo 8 iki 12 tūkstančio į UPW, taip renka. Tai nežinau. Gal interneto dėka, kad viral parėjo vienas kitas klipas. Jo, pasikeitė internetas. Ir įdomu tame, kad jo seminarų internete niekur nėra. Ne? Čia, man atrodo, jo vienas iš principo, kad mokymų jokių online biuros nėra, vis ta live eventai. Yra.
Yra? Jo, tai tuos Ultimate Relationship labai daug dabar jau pereina ir appsą jisai susikūrė. Jo, bet, nu, tarpsime, subscriptionai mokamas ir taip vėliau. Nemokamai YouTube kažko nesurasi tokio kokio pilno seminaro. Surasi. Dabar yra, nu, tie skemų, žinai, tokių, nu... Supratau. Kur nusipirka, nufilmuoja ir yra. Nes mes, kada studijuom pas jį, tai mes analizuojam tuos seminarus ir taip toliau. Tai yra iš tos medžiagos jau nuskemintų po 1.5 valandos. Teorijos. Bet kiek žinau, jisai irgi iš skausmo atėjo. Kaip ir tu sakei, kad iš skausmo, ir aš esu girdėjęs tokią mintį, kad mes ateinam iš šito pasaulio pakeistai, ko nekenčiam, arba keičiam pasaulį tik tai tie, kuriems kažkas nepatinka. Jeigu realiai mums viskas yra ok, tai nu, kam keisti. Bet kada yra tas, žinai, kažkoks skausmas, nu, pavyzdžiui, pas man iki šiol yra toks skausmas, kad mes gan prastai Lietuvoje gyvenam ir kad daug žmonių yra su tokiais, žinai, labai keistais nusistatymais, čia man to nereikia, konsultacijos, informacijos, nieko nereikia, demonizuojam tos pinigus, nesuprantam, kam jie yra reikalingi, žinai, pinigai čia, ne piniguose laimė, dar kažkas. Ir nu, mano tas yra skausmas, dėl to ir kūrės, žinai, šitą akademiją, kad žmonės ateitų, gautų žinių, kad ateitų tikri lektoriai, kurie papasakotų įvairiom sferom, pasidalintų savo žiniom, kad tikri pavyzdžiai ateitų, pasakotų. Tai vat ir pas tave, pas Tonį, aš manau, kad jeigu čia paklausinėt 100 tokių žmonių, kurie kažką daro visuomeniai, tai aš manau, kad 99 iš jų atsakytų, kad tikrai per skausmą, per kažkokį tai. Nu, nežinau. Per skausmą, aš man atrodo, geriausias kelias, bet labai daug žmonių daro mokymų sferoj, taip, ateina žmonės. Bet tu labai gerai pasakai, kitose sferose žmonės ateina, nes, nu, dėl pinigų, dėl sociumo, dėl kažko. Mokymų sferoj čia brandolys, kur žmonės nu, ateina. Nu, taip, aš apie tą būtent. A, jo, aš jo. Ne apie verslą, aš, nu, suprantu, kad kebabą kažkas pardavėja dėl to, kad ten, taip. Man taip skauda, nieks nevalgo kebabą. Toks nustabus maistas pogalas, kiekvienas vaikas turėtų ėsti kiekvieną dieną. Jo, į mokymų sferą sutikčiau, kad 90% ateina per skausmą. Klausyk, Vytauta, tiek daug modelių įvairiausių santykių visame pasaulyje dabar, nuo arabų iki vakarų, iki rytų, iki, ben, nežinau, šiaurė turbūt visiškai kitaip ir skirtingai žmonės gyvena. Lietuvoj, kokios dažniausios problemos yra pas mus Lietuvoje santykiuose, kodėl skirybos vyksta ir su kokiais dažniausiai klausimus ateina ir problemų su kokiais skausmais? Tai... Jeigu manęs vat, paklausė ir dažnai paklausė, kokį vieną dalyką bandytum pakeisti Lietuvos žmonių mąstysenoj, kad mažiau skirtusi ir apskritai aš tą klausimą, kaip drastiškai sumažinti skirybų skaičių aš uždavinėju savo ir dabar greičiausiai atsakymas eina, kad aš turiu dirbti su augančia karta, žinai, kad vat, jinai pakeistų tą. Auklėt lengviau negu perauklėtą, ne? Jo. Bet pagrindinis dalykas, ką statistika sako, kad virš 50%, tai jeigu tenai procentai auga, tai virš 10 metų išgyvenę kartu žmonės skiriasi 50% skirybų tenai susidaro, ne? Tai didžiausias kiekis. Tai reiškia, kad žmogaus pokyčiai yra kas maždaug ten nu, 3, 5, 7 metus, bet po 10 metų, reiškia, šalia manęs yra visiškai kitas žmogus. Taip. Aš būsiu, tu būsi kitas žmogus. Atsimink, kas tu buvai prieš 10 metų. Natūralu, o ne dramasi. Drastiškai kitoks. Tai dabar mes pasižadam būti visą laiką, visą gyvenimą su kiek? 5 kartus besikeičiančiu žmogum. Ir tu nežinai, ko pats bus ir kitas. Ir va čia esminis klausimas. O kaip išlaikyti meilę, santykį, ryšį su visiškai kitu žmogum? Jį reikia vėl pažinti iš naujo. Bet ar klausimas tada nekyla, ar to reikia? Ar to reikia? Jo, o, čia ar nereikia, ar reikia skirtis ar ne, nes nu, jeigu vienas iš dviejų nelaimingas, nu, tai kokia prasmė? Aš manyčiau, aš savo atsakęs klausimą, kad aš noriu eiti tuo pažinimo keliu su vienu žmogum, nes mes nu, galim įeiti į tokį intimumą, pažinimą, kokio su kitu man reiktų vėl iš naujo pradėti eiti tuos paviršutiniškus kelius. Tai, bet pagrindinis dalykas yra tas bendras tobulėjimas, augimas ir susikalbėjimas. Ir per seminarus dažnai mes analizuojam pašnekesių temą. Ir jeigu sakai, dažniau šnekiek, vat, tipo išsispręs problemos. Sakau, nu tai gerai, tai jeigu bardavoties kartą į savaitę, tai dabar kasdien barsitės, nes jūs dažniau šnekėsit ir neišsisprendžia. Gerai, kitas sako, išklausyk. Nu sakau, gerai, tik jums sako draugai, išklausyk arba būk kantresnis ir taip toliau, kiek iš jūsų klauso tos patarimus. Nu jo, mums daug gerų patarimų duoda, bet nevelnia tu neklausai. Ir pasiunti tą žmogų toli, kurį ką tik sakai, kad myli ir būsi, rūpinsis, žinai. Tai va tie
suvokimas, kaip pasąmonė mus veikia, psichologija, pažinimas kito žmogaus, gilus pašnekesys, pajautimas, kaip rezonuoti, pažinti kitą be žodžių, va čia yra tie subtilūs dalykai. Ir aš dabar turėjau pirmosius mokymus, dienos mokymus, vadinasi nelogiškas bendravimas. Nes logikos, kada yra emocinė aplinka ypač neigiama, nu sunkiai surasi, žinai. Ir aš duodu vieną pavyzdį, jeigu jūsų žmona sudaužė automobilį, tai logika sako, jį dabar vaikščios pėsčia, nu arba su dviračiu važiuos, arba kažką, kas logiškai. Bet jinai sako, bet tu tai važinėsi su mašina? Nu važinėsi, bet logiškai tu sudaužiai tavo atsakomybę. Bet tu gi myli mane, tai palauk, tai myliu, tai jau dabar nelogiškai turėčiau elgtis. Ir vat atsiranda tie, o kaip išspręsti tas problemas, kur nu nėra logikos. Ir čia yra tas pat, santykiai yra menas. Ir susišnekėti meniškai, pajusti vienas kitą yra vienas pagrindinių dalykų, kuriuos bandau transformuoti žmonėse, kad ne žodžiuose, o pajutime yra kažkas tokio, žinai. Tai aš asmeniškai pasakė savo, kad aš turiu pasipiršti ir iš naujo vesti kas 5 metus. Priešingu atveju aš pasmerktas, nu, kažkokia skirybą. Bet vesti tą patį žmogų? Tą patį žmogų. Taip. Nes po 5 metų mes esam kažkiek transformavęsi, kažkiek nuėję ir aš vėl turiu dėti daug pastangų, pažinti, suvilioti, įsimylėti, nu vat kažką naujo, nes aš noriu vat kas 5 metus iš naujo švesti mūsų. Bet prieš lybų metų tu turėtum užduot klausimą. Taip. Tai galės laukti kai kada ir ne. Taip. Taip sorry, bye, ir tai nebus pirmas, tai nebus paskutinis bandymas. Reiškia, aš 5 kartus turėsiu pirštis, kol vėl jinai sutiks. Klausyk, ką daryt su žmonėm, kurie skirtingai juda gyvenime? Nu, pavyzdžiui, susipažino, buvo vienokie, labai panašus, viskas ok, judėjo tam tikrą linkme, ir vienas gavo nušvietimą, nu, kažkas pasikeitė jo gyvenime, žinai, jisai pradėjo galbūt skaityti, domėtis daugiau, lankyti seminaruose, saviugdą, dar kažką, o kitas kažkaip atsiliko. Ir tas atsilikimas jisai vis didėja, tas vis aukštin, o tas arba vietų, arba netgi galbūt smunka šiek tiek žemyn. Ką daryt? Mylėt. Nu, ta prasme, žmonės yra linkę sekti laimingus žmonės. Ir jeigu tu iš tikrųjų esi laimingas, ir tu esi, nu, įsivaizduok, žinai, aš vat nušvitau, aš jaučiu vidinę palaimą, ramybę tokį ir taip toliau. Ir jeigu šalia manęs yra mažiau sąmoningas žmogus, kuris ten su vidiniais tais tarakonais dar tik tai kovoja, tai natūralu, aš jį tiesiog myliu, koks jis yra, ir laukiu. Ir viskas. Ir jisai visą laiką pasamoningai seks ir kopijuos, ką aš darau. Ir aš atsimenu su Saulium Urbonu, kažkada bendravom apie sveiką mitybą. Ir jisai sako, aš niekada gyvenime nesu pasakęs, kad tu valgyk tai šeimoj, tu tai ir tu tai. Ir sako, po 12 metų ateina ir sako, nu tėt parodi, ką tu čia gaminėsi. Ir aš suvokiau, tai jeigu 12 metų kartais reikia, kad žmogus vat, pradėtų imti patirties, tai okei, okay, aš turiu kantrybės palaukti. Ir lauki, ir viskas. Bet tik kiekvienas turi tiek laiko ir tiek kantrybės, 12 metų. O jeigu neįdomu vienam su kitu? Bet kitą žmogų tu nepakeisi, kitam žmogui tu gali daryti tik įtaką. O įtaką daro tik tai stiprus pavyzdys. Tai reiškia, tu dirbi su savim. Nu, kito būdo aš nežinau. Jeigu kitas žmogus nenori, o tu jį kažkaip versi, nepriversi. Jeigu jūs einat skirtingais keliais ir tu matai, kad jau nu, nebe komfortiška, tai galbūt tada išsiskirti ir eiti, nu, žinai, jeigu tu jau tik atstabdo tave, tai tada galbūt ir geriau išsiskirti. Vitai, vakarietiškas požiūris, vakarietiškas modelis santykių, rytietiškas arba, nu, sakykim, Tarybų sąjungos buvęs, mes savojo neturim. Mes vis bandom kopijuoti vieną arba kitokį, teisingai suprantu. Aš nežinau, aš žinok, dabar aš esu suplanavęs, turiu tokią viziją pasidaryti metus laiko trunkančią kelionę po pasaulį ir išnagrinėti kiekvienos kultūros santykių kūrimo, žinai, ritualus, principus, filosofiją. Ten, pavyzdžiui, kodėl 9 žmonos hareme geriau negu viena Lietuvoj? Gal geriau 9? O ką žinau, žinai. Tai aš neturiu atsakymą į šitą klausimą, aš jį noriu labai atrasti ir ar mes kopijuojam, Indijoje vėlgi kitaip, žinai, musulmonai kitaip kuria tos santykius. Aš nežinau, ta prasme, gyvenam kaip
kaip gyvenam, kad tik tai jaustumėmės laimingi. Bet to pačiam kažkoks tai modelis labiau rezonuoja negu kitas. Nu, pavyzdžiui, tas pats musulmonų modelis, ane? Kai žmona, nu, jinai tokia labai keista vaidmenį atliekanti moteris. Kaip ir mane tas, visi tie drabužiai labai kažkaip šokiruoja kai kada. Nu, visai nesiniai buvo toj pačioj Turkijoje, Amerikoje buvo. Nu, kai kada, nu, okei, bent jau pusę veido matosi, bet kai kada tik tai akis matai ir viskas. Nu, man kažkaip nerezonuoja, aš nelabai suprantu, kodėl su moterim, su tokiu pat žmogum kaip aš, elgiamasi būtent taip ir kodėl jos paklūsta ir kodėl jos ten nekelia kažkokio tai sąmyšio. Kaip tau pačiam? Tai man natūralu, kad tas vakarietiškas modelis, kada būdu laisvė, būdu kuria, būdu eina, daro, nėra niekam privalu gaminti maistą, valyti, žinai, kažkokių rolių. Kiekvienas pasirenka. Tik taip aš elementariai tas pareigas įsivaizduoju taip. Ten, kur tu darydamas, būdamas, pasikrauni energijos, tai yra tavo pareiga. Ten, kur tu darai ir nepasikrauni, tai yra nu, laikinas pasiaukojimas, pabuvimas. Pavyzdžiui, man su vaikais tiesiog būti, kažkurį laiką viskas fainai, bet nuolatos ir ten taip toliau, nu mane vargintų, ne? Va ten verslas, kažką, seminarai, nu mane pakrauna. Atitinkamai virtuvė. Pavyzdžiui, mes abudu nemėgstam gaminti, bet būna momentų, nu nori ir pasigamini. Tai abudu būti, turi būti laimingi. Tai jeigu vienas yra gamto žmogus, kitas ten miesto žmogus, tai eina tą ir daro ir palaikom. O tas musulmoniškas atsiskyrimas nuo visuomenės, nežinau, mane irgi ten šiurpa kelia tie dalykai, kai moteris tokia už prislėgta, žinai. Nes moteris šiaip sena iš esmės man yra energija namuose. Bet jeigu jinai prislėgta. Bet kita vertus, aš pažįstu, kuri Londone gyvena musulmonė, kuri visiškai nevaikšto. Taip, jinai yra vakarietiška musulmonė. Jo, ir fainai. Vytautai, kodėl tavo manimu iki šiol, aš nežinau, kaip visame pasaulyje galbūt egzistuoja kokia nors šalis, bet kodėl iki šiol mokykloje, nesvarbu, nuo kokios klasės nėra mokama būtent santykių, supratimo vieno kito. Ir tavo manimu, kada nors tai pasikeis, ar čia reikia kažkokio tai entuziasto panašaus į tave, kad ateitų į švietimo skyrių ir sakytų, į švietimo ministeriją ir sakytų, atsibuskim, gal pradėkim dėstyti, bent jau kelias akademinės valandas skirti tam nuo penktos klasės. Taip, jo, finansus, verslą ir tai. Aš žinok, nežinau, čia mistinis klausimas. Ir pas mane aš galėčiau šimtus raštiškų anketų pateikti, kur privalu, mokykloj, tam, žinai, studijos, ta, kurt, nes čia pagrindas, tu išeini po mokyklos kurti, nu, kuri tuos santykius ir tu neturi pagrindų. Bet aš kaip pagalvoju, dabar man eiti į mokyklą, aha, tai ten greičiausiai nėra tiek atgalinio ryšio, finansų nėra, ką turi daryti. Tai aš turiu pasiduoti kaip kiti tie mokytojai už tuos mažus pinigus, nu aš labiau vertinu savo laiką. Tai aš suprantu, kad lai jie ateina tai dai seminarus, kur gali tą pasidaryti. Aš nežinau, aš labai tikiu, kad atsiras nu, tokio švietimo ministerijoje kažkokia programa, kurią galbūt prisidėsiu, padarysiu ir taip toliau, ir tas įsigyvendins, aš be galo noriu. Ir dabar aš ketinu važiuoti per mokyklas ir universitetus su dėkingumo pokalbio aiškinimu, vat kaip tą pokalbį padaryti. Ir tai bus nu, socialinė akcija, bet tuo pačiu. Bet kaip tą patvirtinti, nu vėl čia biurokratija kažkokia greičiausiai. Esi dirbęs, turi patirties dirbant su studentais ar moksleiviais? Ne. Didelėse grupėse? Su moksleiviais studentais? Nu esu ten studijų laikais, bet... Ai, o dabar nesidirbęs? Dabar tai ne. Kada čia tu planuoji tai padaryti? Nu, nežinau, galbūt pusmečio laikotarpį. Nu, pasikrauk, publika visiškai kitokia. Ta prasme, nu aš nuo sausio, nes aš esu pravedęs gal 20 seminarų, 15, nu, 10-10, 15-5, maždaug toks. Nu, tai su moksleiviais, tais pačiais vienartokis, dvyliktokis, nu, visiškai kitokia kalba. Ta, nu, pamatysim, ten, tu nustembi tiesiog, atrodo, kaip ir viskas okay, bet po to supranti, kad, pasme, ten jie savaip jie gyvena. Ir išlaikyta dėmesį labai sudėtinga. Tai oi, dėl to tai įsivaizduoju. Užjaučiu visus mokytojus, mano mama buvo mokytoja, tai visa pagarba, kaip jos ten išlaiko ir jie ypač vyrai, nu, aš nežinau, kaip jie dirba. Ir dar kada kenti, bet gauni atlygį kažkokį, tai čia dar kenti, atlygio negauni. Jo, visiškai.
Aš žinau vieną pavyzdį, dabar tiksliai neatsimino, bet viena moteris, kuri pavaduodavo visus mokytojus, jinai turėjo sausakimšas klases, žodžiu. Ir vienas direktorius bandė įsiaiškinti jos paslaptį, sako, kas yra. Ir jinai sako, ateina. Ir jinai kažkaip turėjo dvi taisyklės, bet aš tik vieną iš jų atsimenu, kad sako, mano tikslas yra sudominti ir kažkaip šokiruoti. Ir jinai ateina pavaduoti geografijos mokytoje, įeina į klasę ir sako, Hebra, mes šiandien mokinsimės apie geografiją, bet mums reikės prezervatyvo. Prikausiu dėmesį iš... Jo, ir visi tipo, kaip čia taip geografija. Ir jinai paima, išsivinioja prezervatyvą. Ir sako, kaip manot, ar ant šito gaublio jisai tilps ar ne? Visi ten lažinasi, ten taip toliau. Jisai užmauna tą prezervatyvą ant to gaublio, jis ten nesuplyšta kažkokiu būdu ir jinai aiškina tada, kaip čia kur įsidėsite kažkokios šalys ar kažkas tokio. Ir tiesiog, va, ta kimirksniu, kitoks prieimas prie jaunimo, kas jiem tuo metu aktualu, žinai, ir viskas. Tai, bet išlaikyti dėmesį tikrai. Čia yra menas. Vytai, papasako kelias įdomias situacijas arba transformacijas iš savo vat, patirties, kad žmonės ateitų su kažkokia tai problema, linksmesnė arba įdomesnė, arba tokio kaip tik atviršiai gilesnio, kur buvo ten ant santykių ribos išsiskirimo ir po to vienas arba keli ten paprasti klausimai ir viskas pasikeitė ir dabar vat, happy endas. Mhm. Tai aš turiu vieną anketų seriją, kur žmonės į seminarą ateina kartais paskutinio šiaudo griebtis, tai sako, mes įsiskyrė, skyrėmės ir taip toliau, ir aš padavanau savo vyrui tą bilietą ir mes atėjom atskirai. Į antrą seminarą jie atėjo kartu, į trečią seminarą jie jau atėjo susituokę, ir dabar turi vaikų, man atrodo, žodžiu, nu ir toliau seka, žinai. Tai jie vis ateina taip, nu, kaip pasikrauti vėl šitos energijos ir atranda kartu, ten išsiverki ir panašiai. Kita, tokia, kad detaliai aš pasakočiau istorijas, tai aš nelabai galiu, žinai. Intimu labai. Jo, bet yra tokios, pavyzdžiui, šešios meilės stotelės. Ir čia vat, kas klauso, gali, pavyzdžiui, save, žinai, įsivardinti. Tai, pavyzdžiui, pirma meilės stotelė yra, kada yra meilė ir aistra. Žinai, mes mylim ir taip traukiam vienas kitą, kad, nu, negaliu. Antra meilės stotelė yra, kada mes mylim, bet nu, nelabai jau ir traukiam vienas kitą, bet mes rūpinamės vienas kitu, žinai, viskas fainai. Trečia meilės statelė, kai nebėra nei aistros, nei meilės, yra kambariokai. Nu, tipo, nu, ką tu, žinai, skalbsi, tai man įskalbsi, žinai. Nelabai aš noriu rūpintis, bet jeigu reikia, aš būnu. Nu, tipo, žinai, nesipjaunam nieko. Ketvirta meilės statelė yra, kada mes būnam kartu, bet aš visą laiką galvoju apie pabėgimą. Nu, vat atsirastų progą, tai greit pas kažką, žinai. Bet būnu nuo išsaugumo, prisirišimo. Penkta meilės statelė, kai aš esu ne santykiuose, bet jų noriu. Ir šešta yra, kad aš ne santykiuose ir net nenoriu. Ir mes su porom, kai dirbam, visą laiką įsivardinam, per kokias stoteles buvo raida jų santykių. Ir patikė, kaip liūna, kai sako... Mes dabar esam ketvirtoj meilės stoteliai. Sakau, okei. Čia kur laukia. Čia kur nori, planuoja pabėgimą, bet nu, dar vis kartu. Sakau, gerai, kiek laiko esat šitoj stoteliai? Sako, 8 metus. Sakau, viskas gerai, aš piešiu tokį grafikėlį. Sakau, kiek jūs laiko kartu? 8 metus. What? Ir vat būna tokių porų. Arba kurie pradeda santykius nuo antros stotelės, kur nėra aistros ir nebuvo. Ir tas įdomiausia, kad negalėt statyti to, ko nebuvo. Ir kaip, pavyzdžiui, sako, tai gerai, tai čia įsimylėjimas. Galima įsimylėti, reikia iš karto, žinai, vat meilė iš pirmo žvilgsnio ar ne. Sakau, yra kelios medalio pusės. Vyras moterį turi įsimylėti per, nu, 3, nu, maksimum 7 sekundės. Nu, vat... Bet čia tik tiesa. Bet čia tiesa. 7 sekundės. Taip. Taip, pamatėjai iš karto. Aš atėjau. Aš tarp kitko, kai buvau, nu, tokiam išsivalymo periode, kai įsiskyriau galutinį kartą ir sakiau, kad aš turiu išsivalyti, kad nekurti kitų kompensacinių santykių, man brolis padovanojo į speed datingą bilietą. Vilniuje čia vyko. Ir aš ateinu, ir yra ten 14 stoliukų ir sėdi, žinai, damos kiekvienas. Ir aš tai peržvelgiu. Ir va taip iš karto noriu išsisukti ir išeiti. Tarsi, nėra nei vienos, kuri būtų mano
kažkaip potencialiai žmona. Bet aš ir ruošiuosi seminarams, aha, viskas gerai, einu. Ir aš klausinėju jų. Ir sakau, nu, tai apie ką tu, kas tu esi, apie ką gyveni, kaip čia viskas klostosi, kad tu atėjai. Ai, nu, tai darbas, namai, žodžiu, iešku vyro. Nu, gerai, next, sekai. Jo, ką tu? Ai, nu, tai va, nelabai aš ką veikiu, bet aš iešku vyro. Nu, gerai, daugiau nerandu atsakymų, tai kokio tu ieškai vyro? Tai aš iešku vyro, kuris, nu, vat, negertų, nu, bet kaip negertų, nu, bent kad savaitėm negertų, kad nemuštų. What? Nu, gerai, sekanti. Kita, nu tai ką, nu tai aš iešku vyro tokio, nu kad tiesiog būt gerai būtų. Ir aš suprantu, pereinu per visas ir ten nėra spalvų. Ir aš suvokiu, kad jos kaip, aš turiu tokį pavadinę kaip daržovė arba kaip plestelinas, žinai. Va jos tiesiog būna ir viskas. Ir vyras, nu turi įsimylėti tas spalvas, tą emociją, tą švyčiančias akis. Ir jeigu jų nėra ir jūs pradedat būti kartu, ką paskui atstatyti? Nes pirmas klausimas, ką terapeutai daro, tai kaip jūs susipažinot, kokius jausmus, kas patiko jame, kas patiko, kas jūs sujungė, kas traukė, žinai, kad pamatyti tą ir susigražinti. Ir jeigu sako, mes neturim, tai sakai, ką čia sukurt ir tą sunku. Tai va, tai yra tokios istorijos, kad žmonės neturi to sparkling. Bet 100% yra garantija, kad visą laiką galima iš bet kokio dugno sugrįžti. Nes, nu, dugnas yra tiesiog atsiskyrimas ir taip toliau. Kartais žmonės tiesiog, žinai, kaip dantračiai, jie būna kartu ir kol jie nesusišlifavę, čia byra tokios, žinai, rūdys tarsi. Ir žmonės, jeigu 20 metų nesusišlifuoja, tai ten mes va tik tiek rūdysia iki kaklo. Ir natūralu, išsemti visą tai reikia dar 10 metų. Tai kai kurie žmonės sako, man lengviau tiesiog kurti kitus santykius ir pradėti viską nuo nulio. Tai būna įvairių situacijų, bet aš turiu vieną šeimą, kuri kartu 25 metus, iš jų 8 metus gyvena atskirai, paskutinius 8 metus. Visą laiką buvo labai labai sudėtingi santykiai ir jie atėjo pas mane tik dėl to, kad nenorėjo santykių kurt, o dėl to, kad jie turi vaikų ir sako, nu, aš nenoriu nuolatos pyktis. Mes esam priversti, nu, kažkaip susibendrauti. Ir mes dirbam su jais, šnekam. Ir jau jinai sako, nu, gerai, mes jau sutarėm, bet pas mus nelabai čia yra aistros. Ir to, ir jie jau eina į tai, ir jie jau dabar keliauja kartu, būna, eina į pasimatymus. Ir mes sako jisai, mes buvom pasimatyme. Sakau, jau po senoko laiko, sako, aš niekada nesu buvęs. Sakau, nice. Tai vat iš tokio, jau man atrodė, čia yra viena sudėtingiausių situacijų, bet įmanoma. Arba kita moteris ateina ir sako, žinai, 20 metų, mūsų neseniai buvo 20 metų vestuvių metinės. Ir sako, aš taip galvau, ką tokio ypatingo padovanoti jam. Ir aš galvau, nu, ir ieškau. Ir žinai, ateina metinės, aš susitinku su vyru, pažiūriu jam į akis ir sakau, brangusis, žinai, aš tau neturiu dovanos. Nes per 20 metų aš tau padovanau viską. Vaikus, namus, jaukumą, meilę, visą save. Ir aš sakau, dėl to ir įsiskyrėt. Nes jūs neturit net ką padovanot dabar. Tai apie ką mes šnekam ateity dar 10, dar 20 metų. Ir sudėtingiausias porų klausimas, gerai, mes norėtumėm vizijos, o ką veikia žmonės po 20 metų kartu. Mum jau 50, vaikai išėja. O būna, ir vat kaip aš sakiau, trūksta tų įkvėpiančių pavyzdžių, tai čia elementaru. Mes arba tiesiog, kad būnam kartu, arba, nu, tada einam, žinai, ieškot naujų meilių, nes ten nauji iššūkiai, viskas nauja, nepartyrta, o ką daryt? Buvo tavo praktiko tokių situacijų, kur sakėjai poroms konsultuodamas jas, sakydavo, kad Hebra turbūt, kad reikės eiti skirtingais keliais, suprasime, skirybos. Ai, čia geras klausimas. Aš turiu tokią poreikių vertinimo lentelę ir ten įvairiom sferom.
Ir jie rašo, ir aš jau dabar identifikuoju, kur prasmės jausmas yra pakankamai mažas, ir moteris rašo dešimtukus, devintukus, kad ir kaip sunku kitose, bet prasmės balai yra dideli, ir vyras matau rašo vienetuką. Ir aš dabar jau kelis kartus matau, kad jie nebeina ir jie įsiskiria. Ir aš žinok, aš nežinau, ar aš esu dar pribrendęs tiek, kad sakyčiau, hebra, jums ne. Nes aš nesu tikras, ar tai yra tos akimirkos būsena, ar, nežinai, vaikui tu atimk žaislą ir sakyk, ar myli mane. Nu, nekenčiu, jisai sakys. Ir aš dar negaliu pasakyti, kad hebra jau tikrai jums nėra. Aš manau, kad visur yra galimybė eiti, stengtis ir išmokti pamokas. Ir net jeigu jūs nebūsit kartu, jūs bent jau išmoksit pamokas, kurias nekartosit kitur, o ne tiesiog nukirsi ir viskas. Tai Tony sako, kad reikia 90 dienų duoti limitą, panerti visiškai į problemų sprendimą. Kai bus, tai bus, vieni atsiveri, kiti ne. Aš su bičiuliu šnekėjau ir jisai išgelbėjo savo šeimą ir jisai sako, aš daviau savo metus laiko. Ir sako, jei būčiau paklausęs savęs po pusės metų, aš būčiau sakęs tikrai mums nepakeliui. Po 2 metų galiu sakyti, kad tai yra buvo geriausias sprendimas duoti metus laiko savo. Tai, nu, manau, kad neteisus laikas, kada sakysiu, hebra, jūs totally. Bet tie metai laikam, suprantu, buvo darbas, ne tiesiog laukimas. Oi, visiškai. Darbas. Sugrįžkime šiek tiek prie to, kur sakė, per 7 sekundės vyras, o moteris per kiek laiko įsimylė arba pamilsta vyrą? Oi, tai moteris gali atvirkščiai, jai gali nepatikti tas vyras iš pat pradžių, bet tai dar nereiškia, kad jie gali būti puikia pora. Ir vyras, pagrindinis vyro tikslas yra užkariauti moters širdį, nes jeigu moteriška energija jinai yra tokia pikiniai būsinoj, tai jinai natūraliai į išorę išeina, kad jinai švyti, laisva, kvepianti, prisižiūrėjus ir taip toliau. Nu, čia tokia simfonija tarp vidinės harmonijos ir išorės. Tai vyro pikinis vyriškumas apskritai į išorę nesiskleidžia. Nes neįsivyrstęs vyras, jisai kompensuoja norėdamas nuotrodyti kažkuo atsutoje. Bet jeigu tu pasižiūrėsi į tuos, žinai, turtingus ir išmintingus, jie ten visiškai paprastučiai vaikšto, žinai, kuklus ir taip toliau. Ir sakysi, va čia jo pikinis vyriškumas. Tai vyriška energija, kurią įsimyli moteris, yra kryptingumas, atkaklumas, nepasidavimas, žinojimas, kur einu, ko noriu ir užtikrintumas, kad ir kas be nutiks gyvenime, aš tave padarysiu laimingą. Bet jeigu tu esi klube ir tu nori pakabinti paną, tai ką daryt? Tai prieini ir pakabinė. Nepasakai, klausyk, aš 10 metų jau siekiu tikslo, ten tas anas, nu ne, jai pofik. Jo, bet pasižiūrėk, tai tu gali prieiti, tu esi tas pikinis vyras, nu tas, žinai, toks tvirtas vyras, tu prieini ir sakau, moteris gali, tu gali jai net nepatikt. Ai, supratau, jinai pajaus. Neturi įsimylėti per 7 sekundės, bet tu eini ir po metų bam vestuvės. Ir čia N tokių pavyzdžių, spėk, ar aš patikau saviškiai? Ne, ir kai dabar... Nu, tai gaunasi, kad jos ne, tai iš tikrųjų kaip ir taip ir atvirkščiai. Jo, čia visiškai nepriklauso nuo to. Gali jinai įsimylėti iš karto, bet jinai įsimylė atkaklumą ir kryptingumą. Nes jeigu, ir tarp kitko, bėda, jeigu yra atvirkščiai. Nes jeigu vyras, moteris atsiduoda vyrui iš karto, ir aš apskritai maldauju moterys, neprisileiskit vyrų bent jau 3 mėnesius. Nu čia dislaikai video pasipylė, jau matau, nes mano vyriška auditorija. Gerai, bet ne, čia yra, nu jo, čia moterim žinutė. Esminis dalykas, jeigu vyras pasiduoda ir nekovoja dėl moters net 3 mėnesius, tai klausimas, ar jis nepasiduos, kai bus rimtos bėdos šeimoje. Tai jeigu moteris neturi tokio challenge'o, žinai, vyrams tarp kitko, challenge'as patinka ir tarp kitko. Mano vienas bičiulis ilgai ieškojo savo damas. Ir mes aptarinėjom kiekvieną pasimatymą. Jisai grįžta, net negrįžta, jis važiuoja iš pasimatymo ir man, Vycka, žinai, čia aš buvau ten ir taip toliau. Ir jisai sako, suliūdėsi, žinai, man šitą davė. Ir mes abu liūdim. Ir patikė, kokios fanfaros yra, kai jisai sako, mane atstūmė, žinai, ir mes rimtai, ir sako, jo, aš sako, dabar taip noriu susitikti, sako, aš dabar nežinau, ar užmiksiu.
Ir va čia yra tas challenge, žinai. Ir tikrai vyrai nu, nusivelia, jeigu moteris lengvai nu, atsiduoda. Ir moteriai tai yra šansas iš, nu, patikrinti vyro vyriškumą. Atkaklumas ar sieks, supratom. Jeigu nepykinis vyras, įsivaizduojam iš tikrųjų situaciją. Pas mane ten 3-3 tūkstančiai sekėjų, 8% iš jų yra vyrai. Nuo 18 iki 25, plus 25-35 didesnė auditorija, ten apie 9% siekia. Ką daryti, jeigu dabar žiūri nepykinis vyras, nu, dabar prasme, jis netaip pasitikės, galbūt gyvenime kažkokios tai problemas, galbūt dar netaip tvirtai stovi ant kojo. Bet vat, jam trūksta santykių, jisai žino, reikia, nu ir šiaip fiziologija reikalauja. Ką daryti, kur susipažinti, kaip prieiti kažkas tokio. Ne alfa vyro man reikia tokio, žinai, patarimo, bet iš psichologinės pusės. Mhm. Deja, tokie beta vyrai, aš apskritai netikiu, ar yra beta ir alfa vyrų. Aš žinau, kad yra skirtingi testosterono kiekiai, yra aplinka, bet tarp kitų, bet aplinka ir suformuoja beta virusą, ne? Jeigu aš vien tik tai nu moteriškoje aplinkoje. Ir aš žinau, kad tokie vyrai, jeigu eina į santykį, jie sutinka alfa moterį. Ir va čia, nu, tu pati, nu, taip man liūdna. Tai ką aš rekomenduoju, susiraskit alfa patiną ir kopijuokit. Nu, vat, draugų tarpę susiraskit kažką, kas jums yra autoritetas ir darykit viską. Eikit su juo sportuoti, kavos, alaus, bet ką darykit, gerkit. Ir nu, tu nori, nenori patampi tokiu. Ir kai tik tai tu nuostatų lygį, tu esi, įsivaizduok, nesi dar alfa vyras, nepasitiki savim, bet nuostatų lygį, žinai, aš tokiu būsiu po 5 metų. Aš nepasiduosiu, kad ir kas mane bet stumtų. Aš galiu siekti ne bet kokios antrarūšės moters, bet geriausios tos, kurios aš noriu, nes tada aš savim didžiuosiuosi. Ir jisai nuostatų lygį žino tai, bet ar nevelnio netiki tuo. Ir ką jisai daro? Eina, bando, nesigavo, ateina pas, pavyzdžiui, tave ir sako, man nesigavo. Tu sakai, per, žinai, per plikę gauni, eini, gausis dar kartą. Ir eina ir daro. Ir lygiai taip pačiai ir pas mane buvo. Aš nesitikėjau, kad aš sukursiu tokius santykius ir aš pradėjau rašytis pirmiausiai, kokių noriu, ką, kodėl aš negaliu ir taip toliau. Ir kai tik patapau tuo nuostatų lygį, kad aš galiu turėti, aš bijojau. Ar aš tikrai įstengsiu, nes aš esu pripratęs daryti priešingus dalykus. Bet dėl, tik dėl to, kad aš turėjau pavyzdį ir spėk, kaip dažnai aš su to nebendrauju, kasdien. Kiekvieną dieną. Jeigu aš jo neturėčiau kiekvieną dieną savo ausyse, aš nebūčiau toks, koks aš dabar esu. Aš bėgioju, klausau kiekvieną dieną video, audio, knygos, bet kas. Ir tai jau tęsiasi 4-5 metai. Vienintelis patarimas. Kiekvieną dieną integruoji tą, ko tu nori tapti. Moterims beta vyrai yra įdomus ar ne? Oi, ne. Man labai patiko vieno išmintingo vyro pasakymas, kad visais laikais, nu, į gamtą net ir nuėjus, visos patelės siekia to alfa patino, to liūto stipriausia, žinai, va to... Evoliucijos viršūnės. Jo, evoliucijos viršūnės, nes jisai yra genų visuma. Niekas nenori ten tų prašiokų. Bet gavosi taip, kad alfa patinai tie visoki dvarininkai, visoki tenai, žinai, nuromoj visi valdininkai, jie buvo geidžiami moterų, bet prieš juos būdavo sukilimai beto vyrų, nes jie norėdavo nuversti nes pavydas. Tada jie sugalvojo karus. Nu, tipo, davai jie išsikraus, žinai, davai tegul kariauja. Bet kada jų pradėjo mažėti, moterys pajautė stygių ir jos, nu, tipo, iš neturėjimo ką veikti, nu, alfa yra 2, 3, 4 ir šitų mažėja ir natūralu jos sako, ai, nu gerai, nu, būsim su beta vyru. Bet jos niekada nejaučia tokio pasitenkinimo, kada yra alfa vyras. Tai aš nematau, kad moteris gali jaustis tokia visiškai laiminga su beta vyru. Kažkuriuo laikotarpiu jinai randa pasteisimus. Jis geras namie, pabūna su vaikais, padaro tas. Nemuša, negeria, negeria. Jo, nemuša, negeria. Plius, jisai nebendrauja su kitom, žinai, nesako kitom komplimentų, jis galbūt netos komunikabilus, bet vėlgi, kas bus po 10 metų? Kur yra ta dinamika, kur yra ta aistra, kiek jisai turės ryšto įveikti kliūtis, šeimos kažkokius negandas. Taip,
Bet alfa pasireiškia viskas per galvą. Ta prasme, gali būti ir smulkaus sudėjimo, nesportiškas, bet jisai jaučiasi jo užtikrintumas, jo balsas, jo poelgiai. Tai yra alfa. Ne būtinai, kad jisai stipresnis, gražesnis, sportiškesnis ar kažką. Teisingai? Tai žinai tą tyrimą, kur tu testosterono kiekį gali pakelti 2 minutės, būdamas tą power pozą, nu, galios pozai. Ne. Nežinai to tyrimo? Ne. Yra atliktas tyrimas, kad žmonėms prieš einant į darbą pokalbį, kadangi tai yra stresinė aplinka, rekomenduotina 2 minutės pabūti supermeno pozai arba bet kokioj kitoj nugalėtojo pozai. Okay. Ir pastebėjo, kad ta poza yra visiškai organinė. Ta poza turi bet koks gyvūnas, kuris laimi pergaliai. Ten, žinai, va taip orangutangai daro. Futbolininkai, kai bėga. Va, žinai, visi. Yra tokios pozas. Ir tu pabūni joje, gali rėk, ką nori, ir hormonai, testosteronas, pakyla ten gal 28%. Ir yra ištirta grupė žmonių, kurie tą patį darė su, kaip čia pasakyti, low power pozoj, nu tokioj, žinai, tipo nevykelio. Jų kortizolio kiekis pakilo tiek pat. Jo. Ir streso hormonas, teisingai. Tai natūralu, kad mūsų fiziologija, kūnas, mintys įtakoja mūsų hormonus, kurie įtakoja mūsų ten visą kitą. Tai mes tą galim keisti. Tai va, turėkit omeny, tik nerėkaukit, jeigu čia bus pokalbis, tai už durų, nes turėkit. Bet aš esu tą išbandęs prieš verslo susitikimą. Aš ateinu su labai įtakingu žmogum, žinai, ir kaip visą laiką ten nepasiruošiau, gal nepakankamai, kaip čia bus ir taip toliau. Ir aš tada buvau pažiūrėjęs šitą metodiką, aš užsidėjau muziką, ką man nebūtinai rėkt, bet muzika tokia faina, den, žinai, ir taip toliau. Ir aš vartau žurnalą ir aš, power poza yra ir erdvės poza. Ir va taip, ir aš kaip gerai tam pokalbį buvau, jokio streso prieš tai nebuvo. Jau būčiau suprakaitavęs, jau ten žinai viską. Atėjau, bam. Klausyk, super. Jeigu jau taip vyrams davėm, davai duok moterims patarimą, tokį patį. Jeigu nepasitingit savimi moteris, jeigu nespinduliuoja to moteriškumu, galbūt turi viršsvario, nepasitiki galbūt dėl to viršsvario savimi, kaip prieiti prie vyro arba kaip elgtis, jeigu jisai priejo, kad būtent jį suvilioti, kad jisai per tas 7 sekundės pagal jis vis vien mane įsimylėtų. Nors aš nesu tobula pagal dabartinius standartus. Matai, kadangi tas vidinė harmonija įsireiškia išorinė harmonija ir ta švytinti moteris jį tikrai traukia vyrus, tai labai būtų paviršutiniška sakyti, moterys atrodykit švytinčias. Nu, jūs trauksite, ne? Ir dėl to visas tas kultas, kada yra tos pripūstos lūpos, krūtinės, žinai, suspaustos, iškeltos, žinai, jos tikrai turi tą efektą. Nu, nes tipo tokia eina. Bet tai yra paviršutiniška. Tai jeigu duoti tokį labai labai tikrą gerą patarimą, tai jeigu moteris nori susirasti vyro, jinai turi apskritai neieškoti vyro. Vienas dalykas, ką jinai turi suprasti, aš dabar 2 arba 3 metus apskritai neieškosiu vyro, bet kursiu geriausius santykius su draugėmis. Jeigu moteris nesugeba sukurti afigienai linksmų, įdomių, atvirių santykių su draugėmis arba su mama, jinai turi problemų santykiuose su vyrais, potencialiai. Nes vyras, įsivaizduok, esam klube, aptarinėjom merginas, ne? Ir atėjo mergina, kuri turi ketinimą susirasti vyrą, ir atėjo mergina, kur su draugiam gerai praleist laiką. Į kurią tu žiūrėsi? Nu, į tas, kurios su draugiam neįdomus. Kas atkreipė dėmesį? Atkreipė dėmesį, vienintelis faktorius yra toks nuoširdus garsus juokas. Ir jį sukuria tik tai draugės. Nes mergina šiaip savo ne... taip nesijokė, ne? Bet kai jinai ateina palelekint, papezėt su draugėmis, jinai parodo va tą vidinį save. Tai jeigu moteris susikoncentruoja sukurti afigieną laisvalaikį sociume su draugėmis, čia yra geriausias kelias išreikšti savo moteriškumą ir vyrai ateina ir sako, aš noriu to juoko namie, nu va aš noriu jo šalia, žinai. Ir viskas. Tai kurkit moteriškus santykius, kuriuose jūs galėtumėt jausti savim, ir garsiai juoktis, kad iš tikrųjų juokinga būtų. Ir tada vyrai tiesiog žavisi. Nes jūs turit galimybę išeiti į vakarėlį, į koncertą. Žinai, kai aš esu viena mergina, nu aš
turiu tipo sintetiškai kažkur eit. Bet jeigu aš turiu hebrą draugių, aš natūraliai einu ir viskas, organiškai gaunasi tas. Kokios tos draugės bus vėlgi? Vienos yra tokios, kurios rezonuoja, kuo aš noriu tapti, kitos yra, kurios traukia mane nu, žemyn, ta penkių draugų taisyklė. Tai draugės turi būti atitinkamai nu, tokios, kur jūs norite jomis tapti ir jos gali įkvėpti. Ir čia nepriklausomai draugės vienišos ar ne? Ne, nepriklausomai. Ar tu jūs antys? Geriau, aišku, yra vienišos, nes tu tarp su porom draugėmis nu, nerasi tiek bendrumo, kiek su vienišėmis. Klausyk, Vytai, super smagu su tavim kalbėti. Podcasto pabaigoje aš vis tau užduodu tą patį klausimą, jau turbūt 20 ar 30 podcastą iš eilės. Įsivaizduok, kad stovi labai didelė aikštėj, minė žmonių tiesiog didžiulė, žiūri tave, stebi, mikrofonas stovi, dabar tu kažką sakysi jiems ir dar viso pasaulio kameros nukreiptos į tave ir vat kiekvienam pasaulio žmogui yra rodomas tavo veidas. Ir ką tu jiems pasakytum? Tai pasakysiu mėgstamiausius savo žodžius, kuriuos savo kasdien kartoju, tai gyvenimas yra kažkas ne apie tai, ką aš gausiu, apie tai, ką aš duosiu. Super. Super. Ačiū tau labai, kad atėjai. Dėkui tau. Gerai. Ačiū.